Sveikas, Audriu. Sveikas, Audriu. Sveikas, Algi. Sveiki visi. Ir ačiū už jūsų remimą. Tai turėjom priliotų. Keturi miestai net? Jo, keturi miestai. Aišku, rezultatas, tikrai rezultatingas yra tik tai į Pskovą. Jau 76. Nu, ir atrodo, kad galbūt bus kažkokių tai rimtesnių pažeidimų šitam radioelektronikos gamykloje. Nors tenai ten tas vienas bumptelėjimas, jisai taip neįspūdingai atrodė. Mhm. Bet šiaip paskutai paėmus man toks dviejopas įspūdis po viso šito liko. Aišku, kai pradėjo eiti taip pačios žinios, kad tenai bum, kad tenai bum, kad 21 atskrido dronas vien į Pskovą, klausyk, 700 km. Na, tai jeigu ten labai prie sienos ar tik privažiuosi paleidimu, tai 6,5 šimto, bet, nu, bet vis tiek tai yra labai įspūdinga. Mm. Bet paskui, kai pradedė jau taip dėlioti rezultatus ir galvoti, žinai, na gerai, įspūdinga ta kaip Pskovo aerodroma, 4, galbūt 5, o kai kas sako, net 7 mašinos pažeistos ir kelios garantuotai sunaikintos iki aliuminio balutės. Mašinos turminiai lėktuvai? Taip, lėktuvai. Mm. O ir tenai ir būktai netgi vienas tų 22 M3 raketnešis pažeistas buvo, bet čia kol kas be įrodymų. Mm. Čia kol kas be įrodymų. Tiesiog kalbos yra. Bet paskui, žinai, nu, tai tvarkoj. O, sakykim, taip, šalia tos įspūdingos operacijos, koks jos operacinis tikslas buvo? Ar tie tų IL-76 transporto lėktuvai jau toks yra svarbus taikinys? Ir taip turintis kažkokį poveikį frontui, kad dėl jų verta paleisis 21 droną tokio atstumu. Kai daug trumpesniais atstumais yra ir Voronežo šitas Baltimorės oro uostas, kuriame stovi tie patys tų 22 M3. Baltimorės taip ir vadinasi? Jo, Baltimorose. Okay. Jo, ir šitas Engelso oro uostas šalia Saratovo, kuriame stovi strategai, tų, jie 95 atrodo, tu škrito kartais pavadinimas, kurie reguliariai leidžia sparnuotasas raketas į Ukrainą. Lokiai čia. Mhm. Supranti, ir jie kažkas netakoti buvo, nors jie arčiau Pskovo, gerokai arčiau. Gal ten gynyba geresnė? Vat būtent. Mhm. Ir tada aš darau išvadą, kad ukrainiečiai atakavo ne ten, kur jie turėtų didesnį poveikį karo veiksmams, o ten, kur jie galėjo. Nes mes puikiai matėm, žiūrėdami ten tuos visus filmukus, kad Pskovo aerodromo apsauga atratino tiesiog už paprastų kulkosvaidžių įdamų. Mhm. Tai vadinasi, būdinti sargybos pamaina, žinai, tenai įsikvietė galbūt dar tą pastiprinimą su kalašai, žinai, ir pleškino į orą. Mm. Netgi matėsi, kad ten traseriai, kas penktą kulką įdėti, tai yra, na, tai bretai jos skrendančios, nes paprastai zenitiniai kulkosvaidžiai visi traseriai užtaisomi, mm. kad geriau matytųsi. Na ir tada kyla klausimas, aišku, kai, tai o kodėl buvo daroma tokia ataka? Nu ir, žinai, mano vienintelis galbūt aš kažko nežinau, galbūt ten tie IL-76 kažko svarbus buvo tuo momentu, bet kol nėra tų paaiškinimų, tai tiesiog tai PR-as, kaip bebūtų liūdna. Aišku, įspūdingas PR-as, aišku, tai yra na, parodymas, kad ir Ukraina gali paleisti mopedus, kurie skrenda gauja. Kaip ten būtų, keturi, kiek ten tų mopedų, keliolika? Nu, 21. Tai viena... Sunaikinti keturis taip, tokio, nu, tipo, čia sakau, yra taškas. Ja, tai, aš sakau, tik, operacinė prasme, tai yra kaip operacijos taip. Įvykdymo, čia yra persikas. Bet va, nauda kokia? Ne, blogiau nebus vis tiek. Ja, tai... Nemoralinė didžiulė nauda. Nemoralinė, taip. Tai, aš dėl to sakau, kad tai, ko gero, yra būtent moralės pakėlimas iš vienos saviškiams, nes na, ne mes vieni kenčiam nuo atakų, mes irgi atakuojam, ir atakuojam daug rimčiau negu tie lėktuvėliai, kurie nuskrenda iki Maskvos, nes čia vis tik tai, na, jau kaip reikiant toksai bumsėjimai buvo. Ir netgi tenai, kur ten tuos numušė kelis sraigtasparnių rusai pastebėjo, bet vis tiek, žinai, tai bent jau sprogimai kaip reikiant būdavo, tai matės, kad čia rimtas dronas skrido. Mm-hmm. Ir kaip čia, kaip tik tom dienom, šiandien ar vakar irgi, buvo pasisakymas kažkurio tai iš atsakingų Ukrainos pareigūnų, tai jie planuoja metų bėgyje pagaminti apie 100 000 dronų kovinių. Mm-hmm.
Tai pagalvoju, kad net jeigu, tarkim, pusė jų bus tokie, kurie šitaip gali nuskristi, tai Rusijai bus linksma. Rusija gali pakaminti potencialiai dar daugiau, daug daugiau. Gali, supranti, bet tai vis tiek, žinai, čia dar aišku tas dalykas, kad Pskovas, kuris tikrai mėgojo ramiai, staiga suvokė, kad jį irgi gali bombarduoti. Vis tik tai, žinai, nusakau, 700 km, tai čia ir iki Maskvos jau netoli, rimtais dronais. Tuo labiau, kad vėlgi, žinai, daug čia Podoliaką ar ten šitas kitas iš tų administracijos aukštųjų pareigūnų visiškai atvirai pasakė, jog jie dabar pradėjo daugmaž serijinę šitų priešlaivinių raketų Neptun gamybą, kuri iš esmės taip pat įspranotųjų raketa ir kurią galima atakuoti ant žeminius taikinius, nes, bent jau kaip ukrainiečiai teigia, ten tas prieš savaitę buvęs labai įspūdingas sprogimas Kryme, kuri išnešė oro gynybos baterija, tai buvo būtent Neptūnas atskridęs jų. Okay. Ir jeigu dabar jie pradės... O čia, tarsi, tikrai, ne? Okay. Ar tikrai gali pasakyti, kad tai rusai pažiūrėjo, kokios ten detalės guliš. Okay. Bet kadangi rusai nereikia, jog tai būtų Storm Shadow, žinai, tai ko gero tikrai Neptūnas. Tai tada jau, žinai, jo atakos būtų rimtos, žinai, pačią Rusiją, ir tada jau rusai tikrai didelės bėdos, nes,